Labana Delfi portalo skaitytojai ir Delfi TV žiūrovai. Penktadienis, kovo 8 ir kelios akimirkos po 15 valandos. Tad tokiu metu metas pradėti ir tiesioginę Delfi dienos laidą. Šiandien skirsime dėmesio ir moterims, ir artėjančiai kovo 11. Apie tai visai netrukus pasikalbėsime su nepriklausomybės akto signatare Nijole Oželyte, o vėliau studijai pasitiksime Europos parlamento narę Viliją Blinkevičiūtę. Na, bet pradžioje noriu jums jau paskelbti ir dienos klausimą, kuris skamba štai taip. Ar švęsite kovo 11 nepriklausomybės atkūrimo dieną? Taip, dalyvausiu renginiuose, švęsiu su artimaisiais, ar šį šventę man nelabai įdomi. Tokie trys atsakymo variantai jau laukia jūsų. Balsuokite, reikškite savo nuomonę, rezultatai laidos pabaigoje. Na dabar metas pirmajam pokalbiui. Nuo mūsų studijoje, kaip ir minėjau, nepriklausomybės akto signatarė Nijolė Oželytė. Labą dieną. Sveiki. Šiandien kovo 8 tarptautinė moterų diena. Ar švenčiate ją? Galima atsakysiu, nu taip, kad vėl visi paširps. Nu, suprantat, Arnai, aš moterim pasiunčiu tada, kada sutinku vyrą, kuris man patinka kaip vyras. O tada aš pasijaučiu moterim. O visom kitom dienom, valandom ir sekundėm aš jaučiuosi žmogus. Ir man tai buvo visą gyvenimą. Už tai man jokio išskirtinumo šitą dieną neturi. O jūs netgi pasakėt, kad moterų diena ir šiandien kažkokia segregacija. Bet, tai čia aš kalbu apie savo savijautą. Bet šiaip jau, visa tai, kas vyksta, tarkime, moterų to tokio visavertiškumo auginimo savyje srityje, įjungiant ir nepatinkanti kai ką mitų, aš labai palaikau, aš manau, kad tai yra prevencija, aš manau, kad tai yra labai gerai, nes be jokios abejonės mums neteko sapnuoti jaunystėje, kad mergaitės, jaunos, mažos, va dabar aš ką tik iš Valdorfo gimnazijos ateinu, kad turėtų tiek savigarbos, kad visai nesiskiria nuo berniukų, nėra jokių kompleksų. Aš atsimenu, kaip mums sakydavo, jeigu neištikėsi iki 25 metų, nu tai liksi niekam nereikalinga senmergė. O jeigu tau 45 metai ir tu jau, kaip rusai sakydavo, nedetarodnaja, tai tu iš viso galėtis ašlavina. Šito nėra ir net niekas neatsimena. Ir dabar tai skamba kaip anekdotas. Bet tai yra vien tik tai dėl sąmoningo moterų savęs ugdymo ir su vyrų pagalba. Prieš 29 metus pasirašėt nepriklausomybės aktą. Kokie jausmai grįžta šiandien? Aš nebuvau verta. Tai yra didingas absoliučiai dalykas. Tai yra, noriu jūs įsivaizduot, ką tai reiškia stovėti svarbiausioje vietoje tuo metu, kada keičiasi epochos, pačiam epicentre. Tai yra neįtikėtina. Ir mano tos vaikystės svajonės, aš suprantu, kad jos yra kvailos, aš suprantu, kad dabar kas nors pasakys, na va, kokia prorusiška tavo želytė. Aš žiūrėdavau vien filmus apie karą, aš norėjau būti, nu, Zoja Kosmodevianska, numirti už tėvynę. Aš norėjau būti didvyriu, aš norėjau nuveikti kažką. Ir įsivaizduoju. Bet tai akto signatarų buvo didvyriai, ar ne? Tai ne, va tikrai ne. Ir kada kas nors sako, kad jis yra labai nusipelnęs, kadangi ten jisai balsavo ar dar ką, aš tai priimu kaip tokia likimo dovana, kurios aš nesu verta. Bet kodėl? Nes todėl, kad tuo metu, todėl, kad aš atiduočiau viską, kad galėčiau tą patirti, kad galėčiau tave dalyvauti, todėl, kad tai yra absoliučiai vertingiausia, kas įvyko gyvenime, nes nieko vertingesnio nebuvo. Kad, nu, tu šiaip savo funkcionuoji, valgai, ten myliesi, nu, ten dar kažką tai darai, taip kaip visi kiti žmonės. O čia toks išskirtinis dalykas, toks prasmingas dalykas. Net jeigu būtum numiręs va, tos dienos vakare, tavo gyvenimas nebūtų praėjęs veltų. Tai yra neįtikėtina. Ir už tai, tarkime, išskyrus dėkingumą likimui ir skolos jausmą tiem žmonėm, kurie mane tenai išrinko, ir kuo daugiau laiko praeina, aš to daugiau suvo. Absoliučiai ir taip, aš neverta to. Aš tikrai buvau nei politikas kažkoks, nei ten kažką tai daug nusimaniau, nei, nu šiaip, buvo už mane vertesnių žmonių. Iš kitos pusės jūs tiem žmonėms dovanojat laisvę. Ne, aš jiem nedovanu. Faikit, ar nesakykit taip niekada. Kodėl? To, kad jeigu ne tie žmonės, jokios laisvės nebūtų buvę. Nejaugi jūs tikrai galvojate, kad laisvę dovanoja tie žmonės, susirinkę ten, nu tikrai ne. Nu tikrai, o viešpatė, tai yra baisu. Ką darėt padėję parašus? Ten buvo, žinote kaip? Oi, ten buvo dar kitaip. Ten iš pradžių mes balsavom. Po to buvo suskaičiuoti balsai. Ir pati gražiausia, nu man bent gyvenime tą akimirką, kada suskaičiavus balsus ir paskelbus rezultatus pradėjo kilti, reiškia, Lietuvos simbolis,
o tas rusiškas herbas Tarybų Lietuvos užsidengė. Va čia man buvo vienos epochos galas, aš tiesiog tą prisimenu užsimerkusi. O vėliau prasidėjo dalykas, jūs turite du nepriklausomybės aktus, kur vienas pasirašytas taip, kaip buvo pasirašyta. O kitas kompiuterių padirbėta ir tam tikros pavardės iškeltos į tokias matomesnės vietas. Nes tada, kada reikėjo balsuoti už nepriklausomybę, tai kai kas balsavo, kai kas sąžiningai susilaikė. Už ką aš labai dėkinga, kaip, koks paradoksas vat bebūtų, aš labai dėkinga tiem lenkam, kurie susilaikė. Nes tada buvo labai svarbu, kad niekas nebalsuotų prieš. Juk tai, ką tada stengiasi rusai padaryti iš Vilniaus krašto, tai yra tas pats, ką jie dabar padarė iš Donbaso. Jie bandė suvedžioti lenkus, kutrindami juose tą lenkiškumo jausmą, rusai. Ir darė tai tokiomis vulgariomis priemonės ir pažadino tokius vulgarius jausmus, kurie lenkams nebūdingi. Tai yra absoliučiai Tomaševskio rusiški vatė, nu ką kalas tas Georgijaus ant atlapo, nieko bendro su lenkais neturi. Nu, daug buvo suklaidintų žmonių, bet aš dėkinga, kad jie susilaikė. Bet tarkime, mūsų tie visi komunistai, kuriem ir aš priklausiau ir už tai aš girdėjau jų slapčiausius. Nu tiesiog tai yra fantastika, kada nors reikės knygą parašyti, bet aš vis tingiu. Aš labai dėkinga likimui už tai, kas ką ten apie mane bekalbėtų. Jiegi nenorėjo balsuoti, Brazauskas girėkė, kad tai yra Landsbergio provokacija, kad jie niekada nebalsuos, kad ateistų šitą jau tankai po 2 mėnesių, kad čia nieko neliks, kad reikia saugoti Lietuvą. Ir aš jo nesmergiu. Jie tikrai galvojo, kad taip. Jie pažinojo geriau tuos rusus negu mes. Mums tai, nu tokia, gal bus, gal nebus. Aš dabar suprantu, kokie mes buvom naivus. Sausio 13 jau pasimatė, kada jie tikrai kraują pralėjo, kad mes kažkaip, nu, įsivaizdavom, nu, kažkaip kitaip tą visą situaciją. O jie tikrai bijo ir jie tikrai nenorėjo balsuoti. Ir aš tada va, tam tokiam labai siauram rate CK pasakiau, jūs ką? Jūs ką daro? Taigi ką tauta su jumis padarys? Taigi visiškai išbrauksis iš gyvenimo. Jie balsavo prieš, bet mano mylimas draugas Justas Paleckis, kuris sėdėjo šalia iš karto po balsavimo, atsistojo ir taip garsiai, kad Maskva girdėtų, sakė, čia popierinė nepriklausomybė, naktinė, ar kaip jie ten ją pravardžiavo. Tipo, nu, mes balsavom išprievartautis, siuntė jie tokį ženklą. Bet grįžtant prie dviejų aktų, jūs norit pasakyti, kad vienas yra netikras? Taip, tenai yra Brazausko parašas į viršų padėtas, nors jis tikrai, jie visi pasirašė kažkur gali, kad jų parašų nesimatytų, taip. Tai yra, kompiuterių, man kažkas yra sakęs iš mūsų tos, kad parašai pritraukti ir kompiuterių pakelti aukščiau. Kodėl? Atom, kad paskui niekas su jais nieko nepadarė, desovietizacijos įstatymo niekas nepriėmė, jie liko savo pozicijose ir visi tie skandalai, kurie yra teisėjų, čiagi senų bebrų skandalai, teisėjų, darko. Viskas praktiškai liko jų rankose, kaip ir Lietuvos rytas iki šiol Vainausko. Atsiprašau, kad pavardę miniu. Nu, bet jamgi komunistai atidavė šitą laikraštį komjaunimo tiesą. Suprantu, ir jie nurimo ir labai jiems viskas gerai patapo gyventi. Viskas. Atkūrėm nepriklausomybę. Esam šiandien nepriklausomi. Jūs asmeniškai tokie jaučiatės? Arnai, kiek jų metų? Jeigu aš atsiminčiau, aš pasakyčiau jums mintinai dabar tą keturailį, kurį parašiau, kad tu laisvas, ši žinia žmogui baisi. Nes tai reiškia tik tai vieną dalyką, kad tu dabar pats savo šeimininkas, tu pats savo viskas ir niekas tau nieko neskolingas. Iš tikrųjų, jeigu žmonės suprastų, ką realiai reiškia laisvė, jie tikrai į ją taip nesiverštų. Nes laisvė tai yra, kada tau negarantuota nieko, kada tu gyveni pagal savo kokybę, kada tu turi tai, ką pats pasidarai. Ach, tave kažkas skriaudžia aplinkui. A, tai tu daryk įtaką, kad tavęs neskriaustų. Ach, tau yra bebrai. Ach, tau yra apačios, kurios už Uspaskį balsą, už rusišką aferistą, kuris turi sėdėti kalėjime. 10% Vilniui. Ir aš esu tikra, kad balsavo ne rusai. Tai būk mielas. Jeigu tu toks šviesus, puikus ir laisvas tikrai, daryk jiem įtaką. Nepykant, jau, kad jie dar... Aš noriu pasakyti, kad laisvė yra našta, laisvė yra kupra. Žmonės nežino, ką jie vadina laisvė. Nes mums, tariminiam žmonėm, žinot, kas buvo laisvė? Kada nors ir iškarpyto sekso scenomis rodydavo amerikoniškus filmus, tai būdavo pilnos lentynos visko, pilna mezgimų siūlų, kada mes supleškyti ardydavo madijalus ir vyriškas kojines, kad nusimegs ką nors, nes siūlų nebūdavo. Aš pirmą kartą patekusi į užsienį su delegacija, aš stovėjau Švedijoje prie siūlų parduotuvės vitrino. Ir klausau, o kodėl jie yra? Kodėl jūs nenuperkat? Jie sako, paklausykit, kad laikas brangesnis už to siūlų, šią sėdėt kažką mėgst geriau gatavą nusipirkti.
Ar jūs suprantat, tas laisvė tai yra tik atsakomybė ir tik kupra. Už tai gyventi, už tai kodėl toks atatranka tokia gavosi. Ir kodėl visi staiga pradėjo minėti, reiškia, ir tuos sugriautus kolokius ir tą tarybų valdžią. Nes labai gera gyventi kalėjime, kada tu žinai, kad po ryt bus lygiai tas pats, kas už vakar. Ir tau dėl to nereikia stangintis. Taip tu nieko neturi, bet tau ir galvot nereikia. O galvot, kažką padaryt. Ir negal to rezultato, kurio nori, tik yra per moralinį veidą, tai yra sunku. Laisvė yra našta. Laisvė, kaip ir pinigai, kaip ir valdžia, jinai sugriauna nepasiruošusius, suardo, nes nevirsta pasileidimu. Tai yra labai baisus dalykas laisvė. Bet tai yra laisvė. Minties laisvė, tai yra... Minties tai reikia galvoti, iš pradžių mintį reikia pagimdyti, o nekartoti. Tai, kad tau kažkas tai idėjo. Galvoti, jūs žinot, kaip yra baisu galvoti, kada tu... Pradedi galvoti ir staiga pamatai, kad visi tik tai metasi žodžiais. Aš tai, galvoti yra baisu. O nepriklausomybė valstybės, taip mes turim nepriklausomybę. Taip mūsų yra 2,5 ar kiek milijono. O mūsų Grybauskaitė leidžia savo pasakyti, kad Putinas yra tas, kas jis yra. Taip. A Merkel neleidžia. Nes jai atrodo, kad dujos yra brangiau už savigarbą ir už orumą. Taip, mes esam nepriklausoma valstybė. Mes dabar turime kiek kandidatų į šitus, į prezidentus? 16, 17? Mes tikrai nežinome, kas bus prezidentas. Ruskiai žino? Atsiprašau, rusai. Suprant, mes esam nepriklausoma valstybė ir spekuliuoti, kad mes dabar Europos Sąjunga. Atsiprašau, aišku, kad taip. Tai ir gyvenime ne vienas gyveni. Turi krūvą draugų, susijungi su tuo, ko esi vertas. Ten koks nors alkoholikas jungiasi su banditais ir vagiais, o padorų žmonės jungiasi į savo kultūrinės grupelės. Taip ir mes susijungiam su pačia geriausia ir kokybiškiausia sąjunga pasaulyje. Kokie jinai bebūtų, kokybiškesnės nėra. O kam reikia eiti ISIS? Arba reikėjo likti toj sandraugoj sovietiniai? Pas mus viskas yra tvarkoje, mes viską labai gerai darom. O kad derinti pasaulyje reikia savo interesus, tai aišku. Nes mes tai, atsiprašau, negalime gyventi ir turėti atskirai savo bakužiai samanotą ir turėti viso to, ko reikia žmonėm, kurie dabar, atsiprašau, žemė pasidarė labai mažai ir visiems reikia visko. Ką Lietuva pasiekė per 29 laisvas metus ir kokią ją matot artimiausiais metais? Kas vyks su mumis ir pas mus? Nu, žinot, ko jinai pasiekė? Jinai pasiekė to, kad jinai visai neatsimena, kas buvo sovietmečių. Vat aš šiandieną į Facebooką. Įdėjau mitingą vieną, kur jau buvo perestroika, kur Marčiulionis ragina, reiškia, pabučiuoti ranką Maskvai, ten toks mitingas. Buvo Lietuvos nepriklausomybės 70-metis ir buvo suorganizuotas mitingas, kad mes pjauname jūs, amerikonai, kurie mus pasveikinot, o mes Maskvai paklūstam ir taip toliau, ir taip toliau. Tai buvo ne taip seniai, tai buvo perestroika jau. Ir vat aš pažiūrėjau, tai vat pažiūrėkite jūs, nuėkite mano Facebook'o ir jūs pažiūrėkite tą dokumentiką, kurią aš radau irgi Facebook'e, iš kažko pasidalinau ir jūs tada pamatysite. Tai yra diena ir naktis. Tai, ką mes pasiekėm, tai yra neįtikėtina, kad taip galima pasiekti jūsų vaikas per 29 metus, netapo toks gražus ir savarankiškas, kiekvieno jūsų vaikas. Kaip tapo šita valstybė, kuri yra mūsų bendras kūrinys. Ką mes turėjom po tos, nudrengtigi buvom visi po tos tarybų valdžios, o juk bendrą piragą turėjom kepti iš tų ingredientų, kuriuos turėjom, tai vadinasi turėjom. Tai vadinasi turėjom, o idealų niekada nebus, nes čia niekas idealus negimsta šitoj žemėje, čia iš viso pataisos darbų kalėjimas. Čia visada bus problemų, kuo daugiau turi, kuo daugiau gali, to daugiau problemų tau atsiranda. Bet mes sprendžiam jau visai kito lygio problemas. Mes jau nesprendžiam, ar gausi vieną davinį šeimai su žirneliais ir vištą susmirdusią ten mėlyną ar ką kitą. Ne, atvažiuoja žmonės, va dabar žiūrėkit, atvažiavo Rūta Ly, kuri buvo Lietuvoje dar sovietmečiu 64 metais, nepažįsta Lietuvos, ne dėl to, kad gražių namų pastatyta, žmonės yra kiti. Ir nuėjo į tualetą, atsiprašant, niekas pirštų nepaišo pasveikinimo kitiems žmonėms. Neįtikėtina. Aš, pavyzdžiui, esu nustebus. Aš prisimenu ir tuos laikus, ir šiuos, kad būtų galima šitiek daug pasiekti. Nu, galų gale nuvažiuokite į Latviją ir pažiūrėkite, kaip Latvija atrodo, kaip atrodo mes. Mes atrodom žymiai geriau. Gerai, bet kur mes artimiausiais metais nukeliausim? Tai ateitį, o Dieve, Arnai. O kur mums reikia nukeliauti? Mums niekur nereikia keliauti. Mums tiesiog reikia ugdyti žmogiškumą savyje ir pakantumą savyje. Suprasti, kad blogų žmonių nėra, net jeigu jie balsuoja už Uspaskichą. Suprantat, jų tiesiog supratimas toks. Ir mums reikia už tai gyventi taikiai ir pakančiai viduje. Nesikandžioti. O stengtis padaryti tie, kurie šviesesni, kurie puikesni, tiesiog dalinti savo šviesą. Ir tada tamsesnių kampelių liks mažiau. Ir tie žmonės, kurie kenčia nuo savo tamsos, nuo savo patamsių, jų kančia sumažės.
Mums reikia tiesiog dabar humanizuotis, nes visus instrumentus mes tam turim. Mes turim savo valstybę, mes turim pasirinkimą, mes turime žodžio laisvę, niekas šito neužginčys. Ir patikėkit manim, nu, aš labai netikiu, kad žmonės, kurie, taip sakant, negirtauja ir nebanditauja, kad jie neturi ką valgyti šiandieną Lietuvoje. Aš netikiu. Bet man pačiai teko sudalyvauti vienam fantastiškam dalyke, tai yra neįtikėtina. Kada viena mama turinti du autistus vaikus, tiesiog paprašė pagalbos, nes, na, čia dar pas mus nėra tokių mokyklų, jie matėjo tas amžius mokyklinis, kad padėtų. Jei reikėjo 6 000 eurų, taip jinai verkščia paskaičiavo, kad jinai Britanijoje galėtų gauti vietą mokykloje tiem vaikam mokyklinio amžiaus. Man tai atrodė keista, nu 6 tai yra pats minimumas. 20 surinkom iš žmonių. Po 10 eurų, po 15, tas, kas dalinasi, tas turtingas, net jeigu jam pačiam lieka tik 5. Tai yra geriausia, kas galėjo nutikti. Jūs dabar paklausėt, ar šves žmonės. O žinot, kas bus? O bus tas pats, kas aš jau, nu visai kaip senutė, vaikščiau praeitą kovo 11, čia tokia apsišarojus gatvėm. Eina jaunos šeimos, niekur jie ten nemitiguoja, nieko nedaro. Trispalviai šalikėliai vaikam parišti, jie pat. Galiu išbučiuoti, apkabinti visus. Taip, ir tas matyti pasaruosius kelerius metus, kad iš tiesų mes pradame neminėti, o švesti. Taip. Gerai, keliaukim toliau. Ponio Žalytė, ar būsimas prezidentas, prezidentė mums padės laisviau kvėpuoti ir ar matot mes kandidatą? Tik tai jam galim padėti, jisai mums ne šeimininkas. Čiagi ne Putinas. Kas jums ką padėti? Gali būti gėda prezidento, gali būti ne. Aš gerai, neteikiu... bet jūs matot kandidatą iš to viso sąrašo? Tu jo, aišku, aš matau. Kandidatą, kandidatę. Taip, aš matau. Aš matau bent du. Galite vardyti. Nu, mano draugas Skvernelio, kuris man pasakė, geriau tu būtum likus artistė. Nes tu, mes čia susitikom per sausio 13. Sako, tu geresnė buvai artistė negu politikė. Aš sakau, o tu man sakė, net ir komisaras nebuvai labai geras. Jis taip labai nustebo. Kaip? Nu, suprato, kad pasakė ne tą. Sakau, gal mes neaiškinkim vienas kitam, kuo mes turim būti. Bet aš vieną dalyką tokį atradau, kas labai nuoširdus žmogus. Jis aiškiai nesupranta, kur jisai pateko. Jis labai nuoširdžiai ir atvirai kalbėjo, kaip jam atrodė. Bet jam atrodė, kad jisai, būdamas premjeras, tai yra visai nesauliukas, kuris žmonos lovoje guliu premjeras. Gali man, salį, pasakyti tokius žodžius. Nu, jeigu bus toks prezidentas, nu, turėsime daug džiaugų. Nu, bus juokinga kai kada. Bet aš nemanau, kad jis piktybiškas ar blogas. Jeigu bus Šimonytė su Nausėda, nebus gėda niekada gyvenime. Tai yra naujos kartos žmonės, tai yra suvokiantis, ką jie daro, tai yra atsakingi žmonės. Man teko bendrauti ir su vienu, ir su kitu. Aš, aišku, už Ingridą balsuosiu, bet ir Nausėdos gėda nebūtų. Pasirinkimas puikus. O premjero? Nu jau čia aš nesu profas. Aš nesu profas. Iš tikrųjų, suprantat kaip, jeigu atsakingas bus prezidentas, tai premjeras tikrai nebus šiaip savo toksai lengvabūdis žaidėjas. Na, joks atsakingas ir ekonomikos dalykus suprantantis prezidentas neskirs žmogaus, kuris nesugeba tvarkyti ūkyje. Na, tiesiog neskirs ir viskas. Mano tik aš dar norėčiau pasakyti. Kada manęs klausia, už ką balsuoti, aš sakau, aš atsiprašau visų partijų. Bet aš sakau, žiūrėkite į gimimo metus. Brexit parodė, ką darom mes. Aš tai iš viso, atsiprašau visų pensininkų, aš jūs myliu, galiu pabučiuoti jums kojas. Bet taip jau maksimaliai, aš žinau, kad šito nebus ir tegu nebūna, bet jau maksimaliai, jeigu aš būčiau diktatorius, neįtų man balsuoti pensininkai. Nedarytų jie man, nekurtų jie ateities tiem jauniem žmonėm. Tegul jauni žmonės susikuria patys. Sakiau, balsuokite, žiūrėkite, balsuokite už visus jaunus. Balsuokite už gimimo metus. Viskas. Gerai, bet kalbant apie rinkimus, kodėl žmonės eina vangiai, galima sakyti, juos net pusės rinkėjų neteina, ir paskui mes verkiam, kad vėl išrinko ne tuos. Kur ne, nu tai verkti visada yra malonu. Tai yra taip moteriška, taip yra malonu paverkti, pasijusti auką, tada tave kas nors guodžia, arba tu galvoji, esas protingesnis už visus. Bet žinot, kodėl neina į rinkimus? O todėl, kad viskas patinka. Kada žmonėm kažkas tai aktyviai labai blogai ir labai nepatinka, tada jie gausiai susirinka ir jie gausiai balsuoja. O tai ir viskas. Arba, tarkime, kur dabar... Bet kodėl mes tuomet sakome, kad šita valdžia bloga, kad išrinko vėl ne tuos? Jūs žinot, Arnai, sako tie, kurie rodosi viešoje erdvėje. Ir šitokias bangelės kelia. O aš važinėjau, tarkime, po miestelius, kur yra bendruomenės kaimuose, kur jie dainuoja tautiškas visokias dainas, kurie kūrė visokius verslus. Aš dabar sutikau tokius jaunus ūkininkus, Arnai, jam po 28 metus. Aš skridau su jais kartu lėktuvą, aš pirmą kartą sužinojau, kad pas mus viskas jau vyksta taip,
didžiulė ūkininkų, reiškia, grupė 30 žmonių, skrido į Izraelį veltui ten ir atgal, nes kadangi jie, jeigu perka iš firmų kažką, tai jiem tada moka bonus. Gyvenimas vyksta fantastiškai, o tai, ką mes čia subanguojam tuose Facebook'e, viskas vyksta. Tie kardinalūs dalykai, kurie leidžia mums būti nepatenkintai arba skūstis, jie vyksta. Nes kitaip mes nesiskūstume, sėdėtume ir galvotume, kur duoną išsidirbti. Aišku, tas tingumas, jisai toksai, aš sakau, paaiškinamas arba tada, kada žmonės visiškai apatiški, visiškai beviltiški, arba kada viskas jiems pusiau plius minus gerai. Gerai, bet kaip tuomet vertinti, kad patys žmonės, kone renkas absoliučią valdžią atiduoti visvaldui Matijošaičiui į rankas? Na, tai gal jisai gerai tvarkosi, aš nebuvau Kaune daug, bet rytoj važiuoju į Kauną, patikrinsiu Matijošaičio dalykus, bet aš manau, žinot ką? Bet aš kalbu čia žinoti apie demokratiją. Aš labai, taip, pasakysiu, paklausykit Arnai, kas yra demokratija, kada nežinantis kaip tvarkomi reikalai, renka tų reikalų tvarkytoje, nu nebūkim juokingi. Na, bet nors žmonės supranta, kaip Kauno tvarkoma valstybė. Bus pono Matijošaičio partijos, tiksliau rinkimų komiteto atstovai ir 8. Taip, aš jums pasakysiu dalyką. Kiti. Vieną kartą, nu čia labai vėl partijų jūs atsiprašau, ne visų vienos. Vieną kartą man teko lankytis Druskininkuose. Po nepriklausomybės paskelbimo labai artimų laikų, kada Druskininkai buvo negyvi, numirę, aš ne už Malinauską. Va tokio tipo veikėjai turi sėdėti, man atrodo, iš to, ką aš viešai žinau, atsiprašau Malinauskai kalėjime. Vat normaliai, jeigu teisėjai nebūtų korumpuoti, viskas čia būtų tvarkoj. Bet ką aš noriu pasakyti, tie žmonės, kurie anksčiau kažkaip tai pačiam pirmam Lietuvos vystymosi etape vadovavo ir miestams, nu ir kitoms savivaldybėm, jie buvo politinių partijų statytiniai, kurie dažnu atveju visai neišmanydavo ūkio reikalų ir nustekeno dalykus taip, kad yra, nu tiesiog bjauriai nustekeno. Aš atsimenu vieną tokį atvejį, kada žmogus prašė, kad mes jį nuimtume nuo mero, nes jis buvo fizinio lavinimo mokytojas ir sakė, aš nesuprantu. O jis pagal partinę tą paskirimą, kol merai nebuvo renkami, jisai buvo paskirtas pirminių savivaldybės meru. Ar suprantat, ką tai reiškia? Ir už tai žmonėm tiesiog, kada jie gyvena savivaldybėse, jam ne politinės valdžios reikia, jam reikia ūkinės. Jam reikėtų, kad gražėtų tas miestas, kad gražėtų tas Kaunas, dar kas. Ir jeigu jisai daro Matijošaitis viską gerai, tai nusispjaut kokios jų pažiūros. Gerai, bet vėlgi teisti ir teisiami asmenys, kodėl žmonės renkasi tokius? Tai gerai, o kodėl tokie yra siūlomi? Jie siūlosi. O kodėl jie yra praleidžiami? Kodėl? Kodėl, tarkime, nėra griežtesnio kažkokio tai griežtesnės atrankos? Čia iš viso, aš manau, kad didžiausia problema Lietuvoje, su nieko jau beveik nėra problemų. Didžiausia problema yra teisėtvarkoje. Jeigu teisėsauga nebūtų tokia, kokia jinai dabar yra, mes neturėtume nieko. Mes neturėtume nei MG Baltic skandalų, mes nieko neturėtume. Praktiškai korumpačiausia yra teisėsauga, kuri leidžia pro pirštus tam tikrus dalykus, kuri yra pati paperkama, kada sėdi prokuroras su to savo veidu, kuris po to nueina dirbti MG Baltic ir sako, čia viskas gerai. Čia nėra gerai, čia yra konkrečiai blogai. Kada teisiamas Kurlenskis, o šefas Mockus. A jis ne prie ko. Paklausykite, ką jūs durniais laikot? Teisėsauga yra didelė problema. Tai yra didelis, aš nežinau, prezidentas, čia yra prerogatyva dar kas nors, yra didžiulė, gigantiška problema. Jaunos ir senos kartos teisėsaugininkai yra didžiulė problema. Daug dieve jiem dabar susitvarkyti. Jeigu tai tikrai yra tiesa, kas buvo skelbta, kad jaunos kartos teisėsaugininkai riko va tą medžiagą ir laikė ją paslaptyje ir jie sugeba surinkti ir jie sugebės apsivalyti, daug dieve laimės. Kada mes taip pykome ant Lenkų, ah, kokie primityvūs Lenkai, kaip jie taip drįsta su teisėjais tvarkytis, tol kad Lenkai mums mokytis iš Lenkų reikia. Jie supranta, ką jie daro, nes jeigu teisėtvarka juoda, tai niekas gyvenime nebus balta. Dažnas kritikuoja valdžios darbą ir kritikuoja net kandidatai prezidentus. Kaip jums atrodo? Einantis į siekiantis prezidento postą, kritikuoja dabartinę valdžią. Kaip jums atrodo ši kritika ir pati turit už ką pakritikuoti Seimą? Aš noriu pasakyti kitą dalyką. Čia buvo toksai vienas išmestas džiaukas, nu jokelis toksai, į internetą ir aš jį įkėliau pasivai puslapį, kur Karbauskis klausė Skvernelio. Austrija turi vieną sostinę, a tai ne, dvi, atsako Skvernelis. Aš padėjau tą nuotrauką ir paklausiau. Daugelis, tai rašė, patyčios. Tada aš įdėjau tai, kas yra apie Trumpą Amerikos televizijose, kur šitas mūsų vaizdelis yra tiesiog gėlytės palygint su tuo. Sakau, ar jūs skiriate politinę nusatyrą, nes nėra kito būdo pasakyti valdžiai, kaip
koks mūsų santykis ją. Tegul ne visų, tegul dalies žmonių, kurie tą kūrė. Nėra kito būdo. Mūsuose dar nėra supratimo, kad tas žmogus, kuris yra politikas, kuris valdžioje, kuris reiškiasi viešai ir tvarko mūsų gyvenimą, kad jis nėra privatus asmo. Jis privatus asmo savo virtuvėje, savo žmonos arba vyro lovoj. O čia yra funkcija politinė, kurią kiekvienas turi teisę kritikuoti. Jeigu tau nepatinka, jeigu tau skauda, tai tu eik ir dirb kitą darbą. Kur jeigu apie tave kas nors tai pasakys, tu paduosi į teismą ir tu gausi moralinę žalą tau prie teismą. Suprantat? Ir už tai valdžia ne tik tai, kad galima kritikuoti, ją kritikuoti reikia. Aš už ką jūs pakritikuotume dabartinę valdžią? Aš net nežinau. Aš net nežinau, už ką kritikuoti, nes aš tai nelaikau net jos valdžia. Aš nelaikau jos valdžia. Nes aš žiūriu į Ramūną veidą. Nu, paprasčiausiai, nu, aš matau, kad žmogus pas nesupranta, ką jis daro. Gal ten už jį tėvelis ir tam agrokoncernui vadovauja. Gal tiesiog jį taip iškėlė, kaip, nu, va, tu tokį labai myli sunelį, sunelis nieko negali, nu, tai, va, imk sunelį tau postelį. Man apie jį viską pasako Tapino klausimas, kada jis darbo atėjęs į laidą. Kultūros komiteto pirmininkas. Tapinas jo klausė. A kas parašė Faustą? A Giotė Šileris. Jeigu manęs tai paklaustų ir paminėtų du vardus, aš dar irgi susibastyčiau. Ir ne faktas, kad nepasakyčiau, kad Šileris. Bet po to tik pasijokčiau iš to. Ta žmogus iš to padarė dramą. Ta prasme, jis tikrai nežino, kas parašė tą Faustą. Ir jis tikrai to Faustą neskaitė. Ir nereikia, kad jis skaitytų. Bet tai valdžia už kritikos... literatūra mokykloje. Ne, bet ne apie... Nu, mes nebūtinai turime viską atsiminti. Aš irgi Altorių šešėlio neskaičiau, nors gavau penketą, nes paskaičiau recenziją ir pasakiau viską priešingai mokytojai. Na, žinot, čia nebūtinai. Bet eina kalba apie tai, kad nu, žmogus konkrečiai neįgalus. Aš atsimenu, kad iš kur jisai kilęs, jisai iš Šatrijos partijos. Aš atsimenu, kaip jisai, reiškia, darė tą prieš NATO, ten tą kažką tai dar. Bet aš netikiu, kad tai darė jis. Aš netikiu, nes jis negali. Jo rankomis kažkas tai daro. Kas? Ir šitoje vietoje, koks man skirtumas, kas? Nu, ne tas, kas myli Lietuvą. Nu, ne tas, kas myli Lietuvą. Jeigu jo pinigai pareina iš ten tos Maskvos dar kas nors. Aš nenoriu čia dabar tų, vat, tokių ten, suprantat? Man nėra, šiuo atveju man nėra kritikos objekto, kadangi aš pažiūrėjau Skvernelio akis ir aš tikrai pamačiau, kad tai yra nuoširdus, nuostabus ir linksmas, fainas žmogus, bet absoliučiai nesupranta, kuris pateko. Jis aš jam paaiškinau, nu nebūčiau aš, nu, bet aš sena, jisai jaunesnis už mane. Aš jam pasakiau Sauliau, sakau, kada jūs esate viešoje erdvėje, jūs esate Lietuva. Nes jis man ten pasakė, o ką aš turėčiau veidmainiauti, nesakyti ten, kaip aš galvoju. Sakau, jūs kaip privatus asmo, savo draugų rate galite sakyti, ką jūs norit. O čia nėra Skvernelio, čia yra Lietuva. Sakau, pagalvosiu, sakau, jūs kaip okeanas, turite skandinti viską savyje, jumise viskas turi tilpti, jūs premjeras. Suprantate, taip, kad čia, bet aš sakau, čia nėra kritikai objekto. Bet kadangi mūsų žmonės kokybiški ir aš manau, kad daugelėje struktūrų dabar dirba kokybiški žmonės, tai vis tiek valstybė juda tenai, kur jinai juda. Norėtumėt pati dabar grįžti į Seimą? Ne, už ką? Kodėl? A todėl, kad, nu, matyt, aš jau, taip sakant, mano vaikystė virto į suvaikėjimą. Aš tebe noriu nesikapstyti kasdienybėje. Aš, pavyzdžiui, negalėčiau skaityti ten tų visų papiriukų, ten kas kiek procentų didėja, kas kiek mažėja, pasirašinėti tautinių rūbų įstatymų. Man tai būtų mirtis. Gerai, bet jeigu grįžtumėt, koks Niekada. Būtų jūsų tikslas? Tada aš būčiau niekšė ir begėdė, nes aš nesu profas. Aš nemoku kurti įstatymų, kurti nenoriu ir nežinau, kaip juos kurti. Kurti įstatymus turi tie, kurie aiškiai žino, vat kaip šitas transporto važiavimo taisyklės, eismo taisyklės. Vat taip ir taip, tada tu gali tobulinti kamerą statyti, tu turi būti profas. Aš esu profanas, aš galiu numirti už tėvynę, aš galėjau balsuoti, aš tikrai bėgau sausio 13, ne dėl patriotizmo didelio, o iš gėdos, kad jeigu aš nesuspėsiu numirti su visais, mano apygardo žmonės sakys, nu va, artistė, aš išsirinkot. Suprantat, aš galiu padaryti tai, ką aš galiu. Bet tai, ko aš negaliu, tai būtų tiesiog niekšybė, jeigu aš dabar naičiau. Nes aš to nemoku daryti, ką ten reikia daryti. Ten 90% žmonių tokių sėdi. Nes viskas pasikeitė nuo mūsų laikų, nuo kovo 11. Mūsų rinko visus kaip asmenis. Mes visi pasakėm, visi žmonės žinojo, nes praktiškai savo vietose gyvenimo. Visi tie, kurie buvo signatarai, jie buvo žinomi žmonės, jie buvo išrinkti arba profesionalai kokios nors srities, arba šiaip savo yra veikėjai ir mane žmonės pažinojo. O paskui viskas virto į tai, kad sprendimus daro partijos lyderiai, pora frakcijos vadovų, o visas kita yra balastas. Netgi frakcijose yra priimti tokie nutarimai, kad negalima balsuoti prieš frakcijos sprendimą, nes tada tu turi išeiti, pasišalinti, dar ką padaryti, nu, at kaip MG Baltic byloje. Jeigu tu prieš, tai tada geriau išeik, nedalyvauk, taip? Ir viskas. Ir tada partijų lyderiams reikalingi tokie begalviai žmonės, beveidžiai žmonės. Tas
nu, toks balastas, kuris reikia momentu prabalsuos už ką. Už tai mes nežinom, kas ten sėdi, mes tų žmonių pavardžių nežinom, absoliučiai. Sąrašas internete bent jau tikrai yra. Nu, tai kam jie reikalingi, jie beveidžia niekam neįdomu. Jie sėdi, gauna geras algas, jie nieko nedaro ir viskas yra gerai. Bet suprantat, kaip yra. Nu, dabar dar pavarys tokie visokie gražuliai į tuos europarlamentus, kur alga riebesnė ir kur taip pat nieko nereikia daryti. O šitą, tai man atrodo, reikia naikinti, nors aš ne politikas, bet europarlamentas yra, nu, fake structure. Tenai yra reikalinga didelė tvarka. Per tris laisvės dešimtmečius iš Lietuvos išvažiavo tūkstančiai, netgi šimtai tūkstančių žmonių. Valio, ko jūs darot savo tokį veidą? Aš pirmą kartą į užsienį išvažiavau 42 metų. Manęs į Lenkiją neišleido Arnai. Ir jūs man nepapasakosite, kad tai yra blogai. Žemė žmonių planeta. Žmonės turi teisę bandyti save visur. Valstybė, aš vat ką tik buvau mokykloje ir uždavau vaikam klausimą. Vaikai, kas yra svarbiau? Atsiprašau vėl visų. Valstybė ar žmogus? Vaikai atsakė, žmogus, sakau, kodėl, tada jie, bet atsakė žmogus, kai kuriuose mokyklose atsako valstybė. Kodėl jis nesugebėjo man paaiškinti, bet mes po to su jais sutarėm, kad svarbumas kažkieno sprendžiamas pagal tai, kas be ko negali būti. Gali būti valstybė be žmonių, ne, nes sukuria žmonės. Valstybė yra kaip tavo namas. Jinai sukurta tik tai tam, kad tau būtų patogu gyventi ir niekam kitam. Didžiuotis, kad tu turi valstybę, didžiuojasi, kad tu turi namą, prieš ką, prieš benamį. Tu didžiuojasi, kad tu lietuvis. Tarp mūsų kalbant, kad žino, kas tave padarė ir kas tavo proseneliai. Tai yra nesąmonė. Kada tu jau gerai, visiškai aš, esi lėkštas. Klausiu, šito kampu, kad emigrantai gyvenimą Lietuvoje pasirinko matyti ne tik dėl pinigų. Absoliučiai, neteisingumas. Aš vėl mes grįžtam į teisėsaugą. Svaiginantis, baisus neteisingumas, Arnai. Ir aš taip karštai kalbu, žinot kodėl. Nu, aš dabar turėjau tokią, nu, bjaurę patirtį. Labai bjaurę asmeninę patirtį. Nes vienoje tokioje vietoje, kur mano kaime, na, taip jau įvyko, kad žmogus padarė nusikaltimą, žiaurų nusikaltimą. Paprastas labai žmogus, nu, bet ten toks buvo, vienu žodžiu, situacinis nusikaltimas, bet žiaurus. Ir dabar aš sužinau, kad advokatas, su tokia tai pavardė, kurią aš žinau, man tiesiog skambina jo tėvai ir sako, nu, ponė Nijolė sako, iš mūsų reikalauja 13 tūkstančių eurų. Ir tada sako, kad jo nepasodins iki gyvos galvos. Aš turiu pažįstamą advokatų. Mano žentas advokatas. Už tą nusikaltimą niekas neduoda jokios gyvos galvos. Tas advokatas jam aiškina, surink 13 tūkstančių eurų ir tada aš duosiu juos teisėjui. Ir tada jam duosime mes 13 metų. Ir jie verkė, sako, tai ar mums rink, mes neturim iš ko rinkti. Jūs net esat asmeniškai susidūrus su priekaimu teisingumu. Čia ne viskas, brangusis Arnai. Čia dar ne viskas. Ir kada aš pasakiau, nu paklausykit, aš žinau tą šeimą, aš žinau jos 40 metų, aš žinau advokato pavardę, ta šeima neturi iš ko surinkti, jinai nerinks, aš paskelbsiu Facebook'e. Tai gerai, kad vat mūsų kolegos, mano signatarai, irgi yra advokatų tarp jų. Sako, žinai, kas buvo, sako, tave nuteis. Nesako, tie žmonės, tie tėvai bijodami, kad to jų vaiko visai jau tenai neužkastų kalėjime, jie tikrai, jiegi neturi įrašo. Jis tikrai, jie, aišku, nedaro, jie neturi to instrumentų, kurio daryti. Ir sako, tai nuteis tave. Ir kitas dar dalykas, sako, tu žinai, kad visa sistema ant to laikus. Sako, jie būdami teisininkai ir veikiantis advokatai. Vat ir viskas. Ir viskas, ir jie nemeluoja, nes nėra, nes taip yra. Nes taip yra, taip yra nuo žemiausių grandžių. Kada laimi tas, kas pakiša tos pin, taip yra. Ir aš atsimenu tada, kaip mes keliam, juk mano kadencijoje keliame teisėjų algas. Tada tai buvo kažkokie pasakiški pinigai, kad man atrodo aukščiausio teismo teisėjams padarėm 16 tūkstančių litų, kada žmonės ten gaudavo ten iki tūkstančio. Ir tada buvo ta mintis, kad jeigu jie gaus tokius didžiulius pinigus, tai jie tada neims ir tada mes juos apvalysime. Bet šalia to nebuvo priimtas įstatymas, o kas bus, jeigu tave pagaus paėmus nors vieną litą? O reikėjo tada kalėjimą iki gyvos galvos, atimti viską, belniop, viską. Nu, žiauriausia, reikėjo tai, kad žmogus turi pasverti ir bijoti. Žmonės, kaip jūs sakot, emigruoja, nes mes esam teisingumo laisvi ir to teisingumo. Neteisingumo jausmas yra didelis. Gerai, bet likę Lietuvoj yra be galo susipriešinę, pikti, pavargę. Normalu. Kas tai lėmė? Kaip to išvengt? Mes o kaip galim? Niekaip tu to neišvengsi. Tai yra ta atranka viso to, ką mes pergyvenom. Atsiprašau, 60 metų. Aš sakau, visiems tiem, kurie dabar piktinasi mūsų stovi, tai jūs dabar ar neįsivaizduokite. Gyveno dvi gražuolės mergaitės. Tėvų nameliuose.
Sesutės dvi, tokios nuostabios ir puikios. Ir kada vienai, ir kada jom buvo po 16 metų, vieną pagrobė. Ir 60 metų žagino, laikė Rusiją, laikė su kitais tenai kažkokiais tai laukiniai žmonėm vienam tvarte, niekur neišleido. Nekvotinai, paskui ją išvadavo. Ir negrįžo, vat ir gyveno su sesute kartu. Ar kada nors gyvenime iki savo pačios mirties, jinai bus tokia pati kaip sesutė, kuri augo tėvų namuose? Jinai niekada nebus tokia. Tai yra okupacinė trauma, tai yra nieko keisto. Ir tas balsavimas už Uspaskichą, tas gelbėtųjų ieškojimas, tai yra noras, kad tik nusikratyti sprendimo. 30 mečiai, tai yra per mažai. Ar ne kiek jums metų, taip tai yra per mažai. Kiek turi praeiti metų, kad mes pagaliau... Aš netikinti, pasirenkime Bibliją, nes ten yra jinai išminties konkrečiai knyga, nes žydai pasidarė savo, mes tai priimam kaip šventą raštą, o ten iš tikrųjų taisyklės, kaip žydai turi gyventi. Ir kaip klaidžioti po dykumą, ir kodėl turi būti tiek siūlų, ir kodėl turi būti jarmulka. Aš ją visą perskaičiau. Mozė vedžiojo žydus per dykumą 40 metų. Žinot, koks buvo žydų tada gyvenimo trukmė? 40 metų maždaug. Tai va, jis vežiojo jos 40 metų, kad mirtų paskutinis, kuris gimė nelaisvėj. Paskutinę dieną, vat, jie bėgo. O jis gimė, jis turėjo numirti. Jeigu aš savyje jaučiu sovietiką, mano vyriausia dukra, kuri baigė mokyklą dar sovietmečiu, aš sakau, kada tu su tuo susitapatnės, tu laikai tai dalimi savęs, tu galvoji, kad tu taip mastai. Ir tu net nesupranti, aš sakau, mano anūkė, kuri nuvedė mane į filmą Emilija iš Laisvės alėjos, kuriai aš daug buvau pasakojusi apie sovietmetį, kaip mus gaudė plaukus bernam kirpo, mums į jonus ir taip toliau, ir taip toliau. Jinai tyčia mane nuvedė ir sako, mamutė, sako, tu man taip romantiškai pasakoji apie tą sovietmetį. Sako, aš pažiūrėjau šitą filmą. Sako, o tu tikrai nesupratai, kad su jumis elgėsi kaip su daiktais. Tu tikrai nesupratai, ar tu man tyčia taip sakėjai? Aš nebuvau net pagalvojus, nes Stokholmo sindromas, nes kada tu gyveni, tu turi kai ką pateisinti, kai ką romantiškai, kad neišprotėti, arba kad nepulti jų šaudyti. Ar suprantat, kas už tai nereikia čia labai savęs teisti? Mūsų gyvenimo trukmė yra 75 metai. Mums gal tiek nereikės, mūsose jau yra gerai. Bet dabar aš jums pasakysiu apie išvažiavimą. Ir aš žinau žmonių jaunų, kurie grįžta. Mokslininkė viena, nuostabiausia, kuri yra grįžtančių žmonių. Tai ką jie praėjo, kol mes čia viduje sėdėdami civilizuojamės, tai žinot, kiek reikia, kad dvi kartos pasikeistų. O jie tenai pagreitinta vystymosi kursą praeina evoliucijos. Jie tenai pagyvenę 3-4 metus, kada pirmą kartą išvažiavę, jie pastumė žmogų, o tas žmogus jų atsiprašo gatvėje. Su manim taip nutiko Londone. Aš galvoju, kad aš mirsiu. Dar pagyvenkit. Tai yra super. Ne, bet aš supratau civilizacinius skirtumus. Jie nepuola akių draskyti, kad ką tu čia... Tai yra fantastika. Tai yra aukštieji mokslai komunikacijos, socialumo. Kada mūsų jauni žmonės atsidūrė ten, tai yra tai, kad profesija yra okei. Okay. Bet jie tarpusavę santykis ir socialumą visiškai pabaiginės laikas jau mus spaudžia absoliučiai. Mes šiandien daug kalbėjom apie... palikimus, apie sunkę mūsų padėtį. Mūsų nesunki padėtis, mūsų gera, viltinga. Niekada visiškai gyvenime pabaigai. Lietuvos istorijoje Lietuva negyveno taip gerai. Niekada. Pasakykit, bet žmonės važiuoja toliau lauk. Nelauk važiuoja į pasaulį. Žemė žmonių planeta. Žemė žmonių planeta. Paklausta, kas bus Lietuvoje po 100 metų, aš paršiu tokį ketureilį. Po 100 metų Lietuva išnyks. Bet tas išnyks, tai dvejos galimybės. Jei žmonės piksis, tai neliks gyvybės. O jei draugaus, tai sienų nebeliks. Ir kada tu kirsi kokios nors valstybės sieną, tu susinstaliuosi į smegenis kalba jos. Ir kalbėsime tokį japoniškai. A, ne, čia atvažiavo, pim-pim, susinstaliuoja, kalba lietuviškai. Tai bus fun, tai bus gėris. Absoliučiai pabaigai, Lietuva šiandien laiminga? O tu absoliučiai taip, man atrodo taip. Nes jeigu šiaip užduot, nu buitiškai, oi, nu ką tu, nu kaip ir visada, vat, gyveni šeimoj. Nu tai tas vyras to neatnešė, vat, dabar tulpės nepadovanojo, ten per vėlai atėjo dar ką. Bet jeigu tu pasapnuoji, kad jis tau numirė, man taip nutiko vieną kartą. Tu atsigavau, kokia tu laiminga, kai jis dar gyvas. Tu viskas gerai, kada galvoji iš esmės viskas super. O bet prisikipti visada yra prie ko. Nes mesgi turim turėti ką veikti, mesgi turim turėti ką dirbti. Jeigu jau visiškai neliktų jokių problemėlių, ką mes darytume, mesgi išmirtume. Žmogus visada turi veikti, turi turėti ką veikti. Veikim ir toliau. Ačiū, kad atvykote į studiją, o Delfi dienos žinios kviečia likti ir toliau su mūsų laida. It's okay. Do you want a song? Just for you. Yeah. See, for this thing here to work, you need to get yourself involved. We need your hands.
Nuotaikingai penktadienį grįžtame į studiją ir noriu žvelgti į dienos klausimo rezultatus. O šiandien jūsų klausime, ar švęsite kovo 11-ąją nepriklausomybės atkūrimo dieną? 23% apklausos dalyvių sako taip, dalyvausiu renginiuose, 41% sako švęsiu artimaisiais ir 35% teigia, jog ši šventė man nelabai įdomi. Dienos klausimas aktyvus iki pat laidos pabaigos. Na, o mūsų studijoje dar viena viešnė, tai Europos parlamento narė, socialdemokratų partijos pirmininko pavaduotoja Vilija Blinkevičiūtė. Laba diena. Labą dieną. Kovo 8-oji tarptautinė moterų diena, kaip ir prieš tai pašnekovės, taip ir jūsų klausiu, ar švenčiat ją? Tai būtinai, mes ją minim ir labai rimtai, todėl kad aš esu Europos parlamento moterų teisų ir lyčių lygybės komiteto pirmininkė, tai kiekvienais metais tarptautiniai moters dienai mes iš anksto planuojam, kokią temą mes diskutuosime. Ir vakar kaip tik buvo mano vadovaujamo komiteto toks išplėstinis posėdis, į kurį buvo pakviesti tarp nacionalinių parlamentų nariai, taip pat dalyvavo ir parlamento pirmininkas Tajani, dalyvavo ir komisarės dvi ir Mogherini ir Jurova, taip pat dalyvavo mūsų kviesta Kroatijos prezidentė ponia Grabar Kitarovič ir mes tiesiog diskutavome apie moteris politikoje. Neatsitiktinai mes ir parinkom temą šiai kovo 8-ai moteris politikoje. Kokia yra situacija Europos Sąjungos valstybėse, kokia yra situacija Lietuvoje, nes iš tikrųjų labai svarbu, kad kuo daugiau moterų dalyvautų sprendimų priėmime įvairiuose politinėse lygmenyse. Tiek nacionalinėse tiek europiniam, tiek vietinėse tarybose. Ir čiagi vėl, kai pažvelgsim giliau, tai na, mūsų Lietuva, žinoma, atrodo negeriausiai. Moterų padėtis Lietuvoje ir moterų atlyginimai čia pas mus, kokia ji jūsų akimis? Dėl atlyginimų, jeigu dėl atlyginimų mes kalbėtumėm, tai iš tikrųjų
Europos Sąjungos mastų moterų ir vyrų atlyginimai skiriasi 16% maždaug, ar ne? Senatvės pensijos tuo tarpu 40% yra moterų mažesnės. O Lietuvoje lyg ir truputį geresnė padėtis negu Europos Sąjungos vidurkis. Mūsų atlyginimų skirtumas yra 14% su trupučiu ir pensijų skirtumas kažkur 17-18%. Tačiau bendrai moterų padėtis, jeigu mes žiūrėtumėm Lietuvoje, yra toks mūsų lyčių lygybės instituto indeksas daromas kasmet, tai mes esam kažkur pagal bendrą lyčių lygybės indeksą, pagal įvairius parametrus dalyvavimą sprendimų priėmime, tame tarpe ir politikoje, padėti darbo rinkoje, sveikata, išsilavinimą, laiko sau skirimas ir taip toliau, tai mes iš 28 valstybių esam 19 vietoje. Bet kas yra blogiausia, visą laiką reikia vertinti tendencijas. Ar tendencijos į gerąją pusę lyčių lygybės srity, moterų padėties srity ar ne, deja tos tendencijos nekyla į viršų. Mes šiek tiek kritom žemyn. Buvom 16 maždaug vietoje, dabar jau 19 vietoje, per keletą pozicijų mūsų padėtis blogėja. Vadinasi, neišvengiamai, turim apie tai daugiau kalbėti, turim daugiau kalbėti. Bet, ponia Milinkevičiūte, kodėl ta situacija blogėja? Kur yra priežastis? Nes, na, ir kai kurios apklausos rodo, kad, na, visuomenė palaiko, kad ir moterų atlyginimų turėtų būti mažesnė ir kad moters vieta yra daugiau namuose, o vyro darbe ir šeimos išlaikymu. Kur yra problema? Tai yra tie stereotipai mūsų, žinot, atsinešti dar iš senesnių laikų, kada atrodydavo, kad moteris turi laikyti tris kampus. Tiesa, ne vienam susitikime man moteris pasakė, ką jūs mes laikom visus keturis kampus namuose. Ir stereotipiškai moteris sėdi namuose prie puodų, o vyrai jas išlaiko. Bet ar taip yra? Ar tai visada yra? Ar ta visuomenė, ar ta valstybė ir žmonės joje yra laimingi? Vienareikšmiškas atsakas, žinoma, kad ne. Mes pasižiūrėkim visai netoli, anoj pusėje Baltijos jūros, ar ne? Mūsų kaimynai skandinavai, švedai, suomiai, norvegai, tai danai, tai jų gyvenimo kokybė yra visai kitokia. Tai yra tikrai gerovės valstybės, kur yra geriausia, kur šeimas auginti vaikus, kur iš tikrųjų jie jaučiasi ir darbe saugiai, ir sulaukė senatvės, ar tapę neįgaliais saugiai. Tai yra todėl, kad jie nėra jokio skirtumo tarp, kaip sakant, lyčių lygybės požiūrių, nes jie prisima bendrai atsakomybę, subalansuoja tiek vyrus, tiek moteris ir priimant sprendimus ir sprendžiant tas problemas. Dabar, pavyzdžiui, pasižiūrėkim mūsų padėtį politikoje, ar ne? Na, iš tiesų, man, Lietuvoje gimusiai, augosi ir dirbančiai vardant Lietuvos Europos parlamente, iš tikrųjų yra gėda, kad mūsų Lietuvos Respublikos vyriausybė šiuo metu yra... Na taip, yra, apie tai diskutuojama daug tai, yra dabar. Ne vienos moters. To bet vėlgi, mano kitas klausimas yra, ponia Belinkevičiūtė, apie tai, kad į prezidentus kandidatuoja vos viena moteris. Buvo dvi, bet Aušra Maldeikienė atsisakė. Liko vos viena, taip. Tai gal... metas grįžti jums ir siekti prezidentės postą? Na, aš visada sakau, kad visose kiekvienoj pozicijoje žmogus turi labai gerai save įvertinti, ypatingai prezidento šalies vadovo pozicijoje. Tai čia yra iš tikrųjų nejokinga ta prasme. Man kitą kartą gaila, aš suprantu, kad demokratiniai valstybei kiek galint daugiau yra kandidatų, tuomet yra iš ko rinktis, nes mūsų visuomenė yra įvairialypė, jinai turės didelę galimybę pasirinkti iš 15 ar kiek kandidatų. Nu, bet žinot, aš labai atsiprašau, bet juokauti tokio atsakingų postų mes tikrai negalime. Ir kada... Bet jūs kelia ir skyriai, ir rinkėjai manoma, kad jūs palaikytų. Kodėl jūs bet mes turim savo tai geriausią kandidatą Vytenį Andriukaitį. Ir jūs mes... pati tai sakot su šypsana. Ne, aš tiesiog, todėl, kad jūs šypsotės, aš lygiai taip pat noriu, kad ta diena būtų tokia penktadienio popietė. Visi jau pavargę esam turbūt nuo įtemptos savaitės darbų. Mes turim Vytenį Andriukaitį, mes dirbam kaip komanda, mes įsirinksim tinkamiausią šalies prezidentą, bet labai svarbu, kad šalies prezidentą ar prezidentę, jeigu įsirinksim, kad jis ar jis suprastų, kad lyčių lygybė yra būtina. Ir, žinot, labai dažnai aš išgirstu, kada sako, o ko jūs dar norit? Jūsgi sako, turit prezidentę moterį. Maždaug vyrai mums sako, palaukit, ar to gana? O kas toliau? Vyriausybėje moteris ne vienos nėra. Lietuvos Respublikos Seime iš 141 nario tik 30 moterų. Tai daug blogesnis rezultatas negu prieš tai buvusiam Seime, kai tuo tarpu vidutiniškai Europos Sąjungos valstybėse, nacionaliniuose parlamentuose moterų yra 30,5%. Na, kitaip sakant, man norėtųsi, kad ta... žiaurus politinis vyrų pasaulis su ne visą laik tinkama politinė kultūra įsileistų vis daugiau moterų ir pamatysit, rezultatas bus geresnis.
Aš grįžtu vis tiek prie prezidento rinkimų. Jūs sakot, kad vyrai įsileistų, bet galbūt, na, va, pavyzdžiui, jūsų pavyzdys, jūs pati nesutinkat ir sakot, kad jūs turit Vytenį Andriukaitį. Na, tiesiog iš tikrųjų daugelis skyrių iškėlė, pasiūlė Vytenį Andriukaitį. Bet kėlė skyrių ir jūs. Taip, bet aš iš tikrųjų pritariu Vytenio Andriukaičio dalyvavimui, bet jeigu iš tikrųjų labai rimtai išnekant, žinot, aš esu tas žmogus, kur visą laiką galvoju, kad kiekvienas žmogus turi būti savo vietoj, užimti tam tikras pozicijas. Ir jis turi svarstyti, jis tinka, netinka vienai pozicijai ar ne. Aš, pavyzdžiui, dirbau daug metų socialinės apsaugos ir darbo ministre 8 metus. Aš, na, gal būsiu nekukli, labai atsiprašysiu iš kartų mūsų žiūrovų ir klausytojų, bet iš tikrųjų man atrodo, kad aš buvau toj vietoj, kur atidavau visą savo gyvenimą. Lygiai taip pat dabar aš jau 10 metų dirbu Europos parlamente ir mane išrinko komiteto pirmininkė, 751 Europos parlamento narys ir 20 komitetų, tai reiškia pasitikėjimas yra ir dirbis irgi didžiulis tapti vieno iš svarbių, iš tikrųjų svarbių komitetų pirmininkė. Bet sakot, 8 metai vienam poste, 10 metų kitam gal metas keisti postą. Tai pagyvensim, pamatysim, bet dabar iš tikrųjų aš labai dėkinga esu savo visiems bičiuliam ir bičiuliam, kurie manim pasitikėjo ir patikėjo man vest mūsų socialdemokratų partijos sąrašą į Europos parlamentą. Nes ko gero galvoju, kad vargu ir daugiau bus partijų sąrašų, kur vest moteris į Europos parlamentą. Tai jau irgi gerai. Prakalbot apie partiją. Partijos situacija, ką jai daryti? Partijos situacija yra gera. Ir aš tuo labai džiaugiuosi. Ir tai parodė mūsų paskutinieji rinkimai į vietos savivaldą. Mes iš tikrųjų po tokio gniuždymo visuotinio, po tokio visuotinio sakymo, kad ten suskilo, atskilo, išėjo, nebėra. Po kai kurių reitingų, kur rodė, kad nesiekėm net 5%, aš negalėjau patikėti dėl tų reitingų, nes aš labai daug važinėjau po Lietuvą, susitinku su žmonėm, dalyvauju diskusijose, einu gatvėje, mane žmonės kalbina. Na, netikiu, niekada netikėjau, kad gali būti kitaip. Ir iš tikrųjų gyvenimas parodė, kad tiesą pasakius, mes be koja kojon žengiam su konservatoriais, kurie visą laiką buvo kaip reitingų lyderiai, o tuo tarpu valstiečiai deja pasirodė kur kas kugliau, nors jų vedlys Karbauskis, aš pati nekartą girdėjau ir mačiau, kaip sakė, ką tu šluosim visus 300 ir daugiau reiškia mandatų deputatų ir merus laimėsim ir apskritai visų kitų neliks šitoj padangiai politiniai, jie vieninteliai užvaldys. Matot, kaip klydo žmogus. Arba jis vaidina labai taip nevykusiai, arba nesusigaudo situacijai. Bet parlamentinės partijos pirmininkų negalima taip nesusigaudyti situacijai ir kalbėti vėjus. Kaip yra su partijos pirmininku ir jo rinkimais? Jūsų nuomonė, ar galėjo ponas Paluckas suabejoti savimi po rinkimų Vilniaus savivaldą? Nes Vilniaus savivaldybėj socialdemokratų nėra. Kauno savivaldybėj situacija identiška, jeigu gerai pamenu. Klaipėdoje irgi jūs, na, nežibat. Didieji miestai yra prarasti. Bet už tai mes vieninteliai turime kandidatus visose likusiuose savivaldybėse. Tai iš 60 savivaldybių, kada turim savo tarybos narius 57 savivaldybėse, ko neturi nei viena kita partija, nei vienas kitas komitetas, tai todėl aš vertinu, kad iš tikrųjų mūsų partijos situacija yra, na, gera. Aš labai dėkoju žmonėm visiems Lietuvoje, kurie mumis pasitikėjo ir už mus balsavo. Ir aš dėkoju savo partijos bičiuliam, aš žinau, kad jie dirbo dieną naktį daugelyje miestų ir rajonų. Taip, iš kitos pusės aš sutinku, yra kur pasistengti. Bet ar ne vakaras ir mes tikrai pasistengsim ir išvadas labai rimtai padarysime ir pamatysite situaciją, žinote, kaip aš pasakysiu, mūsų laidot niekam nereikėjo, niekam nepatariu, socialdemokratai buvo, yra ir bus. Partijos pirmininko rinkimai, ką juose matytumėt? Mindaugą Sinkevičių? Na, iš tikrųjų, aš save? Ne. Neprovokuokit, Arnai, taip, jūs taip mokat provokuoti, gražiai šypsot. Mano pareiga užklausti. Jo, jūs taip gražiai šypsotis ir taip provokuojat. Dabar pasakau šitaip. Iš tikrųjų, mes rinksim pirmininką, ir šalia tų visų kitų trijų rinkimų, mūsų partija net 4 turi. Aš taip pasakysiu. Yra du jauni žmonės, iš tikrųjų. Yra Gintautas Paluckas ir Mindaugas Sinkevičius. Abu gražus, abu išsilavinę, abu jauni, abu idėjų kupini. Ir
Šiuo atveju aš sveikinu Mindaugą Sinkevičių. Jis iš pirmojo turo laimėjo Jonavos rajono mero poziciją. Šaunuolis Mindaugas ir taip toliau Mindaugui pirmin, varyt pirmin. O Gintautas Paluckas iš tikrųjų baigėsi jau 2 metai, kaip yra mūsų partijos pirmininkas. Jis perėmė partijos vairą. Jis buvo išrinktas, jis ne tai, kad perėmė. Pirmą kartą darėm visuotinius rinkimus, kur partijos pirmininką rinko visi mūsų partiečiai ir visi skyriai. Jis juos laimėjo labai sudėtingų laikotarpių, kada buvo labai prastas rezultatas ir didžiulis pralaimėjimas po Seimo rinkimų, ar ne, kada dalis mūsų buvusių bičiulių nusprendė, kad jiem geriau ne partija, bet pozicijos Seime tam tikros ir išėjo iš mūsų ir taip toliau. Ir iš tikrųjų atėjo jaunas naujas vadovas ir labai perspektyvus. Nežiūrinti nieką, nes jį daužė, oi kaip daužė. Bet vėlgi, už vieną muštą, 10 nemuštų duoda, kaip sakė. Bet vėlgi, ponia Blinkevičiūtė, ir ponui Paluckui nepavyko Vilniaus mero rinkimuose ir partijai didžiuosiuose miestuose. Turim pripažinti, kad tai yra praradimas. Tai ar tikrai šiuo atveju yra kuo džiaugtis ir kokius reikia dėlioti kokias kortas, kad ta situacija Seimo rinkimuose tokia nepasikartotų galbūt. Dar kartą kartoju, savivaldos rinkimuose išskyrus didžiuosius miestus, tikrai mūsų rezultatas Lietuvos socialdemokratų partijos yra tikrai geras. Ir tą pripažino ir žurnalistai, ir politologai, ir netgi sakyčiau, mūsų politiniai oponentai iš kairės ir iš dešinės irgi sakė, kad tai iš tikrųjų yra geras rezultatas. Taip, dėl didžiųjų miestų mūsų padėtis čia niekada taip labai neblizgėjo, tiesą pasakius, ar ne. Ir čia yra kur pasitemti, yra labai rimtai pagalvoti, ką turim daryti kitaip, kaip pritraukti žmonės, naujus veidus, tie, kurie iš tikrųjų tiki socialdemokratiją, ta gerąją prasme. Nes aš, kai tiek metų išdirbau Europos parlamente, tai aš iš tikrųjų matau, kad daugelyje valstybių socialdemokratai turi tikrai rimtas pozicijas ir didžiuosiuose miestuose. Ir ypatingai norime pritraukti ir jaunimą, nes, jaunas žmogus pas mus kažkodėl toks stereotipas suformuotas, kad būtinai jis turi būti su liberalais. Žinot, taip jau yra, bet iš tikrųjų yra keista, todėl, taip, kad tarsi, šiaip jaunas žmogus eina su socialdemokratais, nes būtent socialdemokratai sako, kad jau reikia investuoti į jaunimą, reikia jaunimui padėti žengti pirmą žingsnį, reikia jaunimui sudaryti sąlygas mokytis. Taip, kad būtumėt puikiai partijos pirmininkė, gal metas kandidatuoti tikrai? Oi, ačiū už komplimentus. Aš manau, kad jie skirti tarptautinės moters dienos proga, taip kaip kovo 8-osios proga, ar ne? Ne, bet tai skirti kaip politikai galbūt. Na, taip, aš politikoje esu jau labai seniai ir todėl visą laiką žinau, kaip čia pasakyti, kurioj vietoj man būtų geriausiai būt, kur atsiskleistų geriausias rezultatas. Tai bet vėlgi, aš grįžtu prie to, ką jūs ir patys sakėt, 8 metai socialinės apsaugos ministrės, pose 10 metų Europos parlamente, nejaugi jūs savęs Lietuvos politikoje taip ir nematot? Nes tai yra ne pirmas kartas. Aš Lietuvos politikoje dalyvauju ir labai aktyviai dalyvauju. Aš esu Lietuvos Respublikos socialdemokratų partijos pirmininko Gintauto Palucko pavaduotoja. Aš labai aktyviai dirbu. Tiesioginę politiką, Seimą, vyriausybę, prezidentūrą tą pačią. Tiesą pasakius, aš tikrai niekur nepasitraukus, ko gero, itin aktyviai dalyvauju ir dirbu. Ir dabar labai aktyviai dirbau savivaldos rinkimuose. Važinėjau po Lietuvą, susitikinėjau, padėjau, išklausiau. Aš nevengiu atsakymo. Aš esu politikė patyrusi. Ir čia negali būti kategoriško nei taip, nei ne. Čia tiesiog gyvenimas parodys, Arnai. Ką gali žinoti, gal iš tikrųjų taip ir bus? Vėlgi, buvot ta ministrė, kurią seniorai tikrai gerbė, jūsų akimis, ar socialinė apsauga šalyje dabar yra gerai tvarkoma? Oi, skaudama vietą palėtėt, žinot, tai mano namai yra, tai kaip mano namai yra tas rytis ir visada sakiau, kad į socialinę sritį, į žmonės, į jų protą, į jų gyvenimus mes turim investuoti daug daugiau. Tačiau labai dažnai mano šalyje Lietuvoje pasirinkimas būna investicijos ne į žmonės, į vaikus, į jaunimą, į dirbantį žmogų, į seniorą, ar ne. Bet labai dažnai būna pasirinkimas investicija į betoną. Ir tai yra blogai, nes tai neduoda rezultato. Nes tos investicijos, kurios yra į žmonės, į socialinę sritį, į švietimą, jos
atsiperka. Jos yra ilgalaikės investicijos. Dabartinės ir... pertvarkos, vaiko pinigų didinimai, pensijų indeksavimas, ką sako valdžia, jūs to nematot? Taip, aš tą matau ir dėl to aš dėkoju, kad daro tuos, tęsia tuos darbus, kuriuos darė socialdemokratai, nes vaiko pinigai buvo įvesti, kuomet aš buvau ministrė iš tikrųjų ir daug kitų dalykų buvo tuo metu padaryta, tačiau, tačiau to negana. Žinot, kodėl negana? Žiūrėkit, Europos komisijos ataskaita, ar ne? Vėlgi, kur Lietuva blogai atrodo? Taip iš tikrųjų, BVP auga, investicijos auga, atrodo biudžetai pilnėja. O žmogaus kišenės? O žmogaus gyvenimo kokybė? O tie žmonės, kurie yra socialinė atskirti ir skurde, dėja, čia mes esam vieni prastėja. Iš... Taip. Kodėl? Čia mes... Todėl, kad, suprantate, neužtenka vien tik taip pakapsėti po truputį išmokų. Mes turim žiūrėti bendrą situaciją. Vieniem atlyginimai labai smarkiai auga ir dabar dar šitą valdančioji daugumą padarė valstiečiai, kad nereikia mokėti sodros įmokų nuo tam tikros ribos. Kitaip sakant, labai daug uždirbančius atleido nuo dalyvavimo solidarumo sistemoje, tai yra sodros sistemoje. Tai yra solidarumo principų paremta sistema. Jeigu tu daugiau uždirbi, tai tu ir pasidalink, įnešk daugiau, įnešk savo tėvams, savo vaikams, savo anūkam. Tu dalinkis, nes tik ta visuomenė bus laiminga, kada nebus tokių, kur vieni labai turtingi ir gali savo daugą, o kiti iš tikrųjų galų su galų nesudarė. Ir, ir taip yra dabar Lietuvoje. Ir suprantate, ir šito dalyko išspręs nepavyko. Vadinasi, mes labai rimtai turim peržiūrėti ir mokesčių sistemas, ar jos yra ne tos, kurios palankios tiem, kurie labai daug uždirba. Aš tai tikrai matau, dėl sodros lubų panaikinimo tai akivaizdžiai. Akivaizdžiai tai yra problema, kur, tai yra klaida, mano supratimu. Taip neturėjo būti. Tai dar labiau pagilinome mes, reiškia, atskirti tarp daug uždirbančių ir mažai uždirbančių. Ir reikia labai rimtai ir dar. Kuomet svarstom biudžetus ir žiūrim, žinoma, to pirago niekam neužteks ir niekada jo neužteks, nei gerais, nei blogais laikais, tačiau mes labai rimtai turime žiūrėti, kur nueina tos pagrindinės investicijos. Ar jos nueina žmonėm, ar jos nueina į socialinę sritį, ar jos, kaip aš apibendrintai sakau, nueina į betoną. Nes ką tu į tuos kelius sudėsi, niekas nematys, ane? O pasirodė, kaip pragrėžė, kad ten nepakankamai dėta yra, o pinigai paimti, lyg būtų sukaupu ir pakankamai. Mūsų laikas keliauja į pabaigą. Jeigu valdytų konservatoriai, nelygybė mažėtų jūsų akimis? Na, aš tikiuosi, kad nelygybė mažėtų, jeigu valdytų socialdemokratai. O konservatoriai? Konservatoriai. Na, taip pasakysiu, konservatoriai tai tikrai nėra ta partija, jeigu žiūrėti jų klasikinę prasme, kurie yra už, apskritai, už lygias galimybės. Tai nėra ta partija pagal savo vertybinę išraišką ir taip toliau. Padarė irgi klaidų, kada buvo valdžioje, jūs puikiai atsiminate, kuomet atimė pensijas, atlyginimus, vaiko pinigus, vaikų maitinimą, pridarė labai daug negerų dalykų. Bet aš visą laiką galvoju, kad, na, galbūt iš savo klaidų pasimokys, na, iš svetimų vis, sako, mokomis, iš savų nesimoka. Tai aš linkėčiau visiem politikam ir visom politiniam partijom, nesvarbu, kokias tai būtų, kairė, dešinė, liberalai, dar kokie nors, be jokių pažiūrų, kaip sakant, nes iš tikrųjų tų vertybių kitą kartą aš ir nelabai suprantu iš dabartinės valdančiosios daugumos, kokias vertybės jie atstovauja, ideologinės paimkim taip ar ne, bet aš visą laiką linkėčiau pamatyti tas klaidas, iš jų pasimokyti, sėsti prie bendros stalo, ieškoti bendrų sprendimų, nustoti rietis kiekvieną kartą ir vardantos Lietuvos tikrai dirbti susitelkus ir ranka rankon. Ir dar nepamiršti, kad mes moteris iš tikrųjų labai mylim savo vyrus. Bet mums neužtenka vien tik vyrų meilės, mums labai norisi, kad tie vyrai pasakytų, kad jūs moteris mums reikalingos kaip oras, vanduo ir ugnis, valdant valstybę ir priimant sprendimus. Sakot, konservatoriai pasišaipė tada, bet kažkas ir iš pensininkų metų pradžioje pasišaipė, kuomet pensijos nemokam skaičiui seniorų vėlavo. Kaip jūs tai vertinate? Čia dabar šiemet kur buvo, aš vertinu blogai ir aš šitai reagavau. Suprantate, kodėl? Todėl, kad šitoji vyriausybė ir šita valdanti dauguma, jinai užsiplėšė labai daug visokių reformų, revoliucijų ir niekam nepasirengusi yra. Suprantate, neužtenka priimti įstatymą arba dar kokį nors sprendimą vyriausybės tegul lygmeniu. Reikia visą laiką apskaičiuoti, ar tu pajėgus įgyvendinti tai, nes žmonės jau laukia. Ir dabar nusprendė, kad paštas ar kas ten nešiojo pensijas, tu pensijų nenešios, kadangi čia jau skelbsim konkursą, paimsim naujus, jie išnešios ir neišnešiojo.
Taip juokauti su žmonėm, kurie gyvena iš pensijos, pasiskaičiavę kiekvieną dieną po eurą, negalima. Tai dar kartą rodo, kaip valdžia yra atitrūkusi nuo to paprasto eilinio žmogaus. Ašgi žinau, kaip pensininkai atsisėdė prie lango ir mano mama atsimenu, žinai, mamyt, sako, ko tu sėdi prie to lango, žinai, visą laiką. Nu kaip, ko sėdžiu, man šiandien pensiją turi atnešti. Jie, taigi, sako, mama, bet dar turim iš kokio, nesvarbu, sako, man turi atnešti pensiją, aš žinau, aš dirbau, aš 43 metus darbo stažą turiu, aš užsidirbau. Tai, o žmogus, kuris gal neturi iš tikrųjų iš ko gyventi, tai aš manau, kad tai yra didelė klaida ir labai visą laiką, na, galiu patarti, gal niekam ir nereikėtų mano patarimų, žinoma, profesionalai geriaugi žino, tiesą pasakius, ar ne, bet aš visą laiką sakau, kad, na, 10 kartų pamatuokim ir tada kirpkim, o socialinės sritis yra labai jautri sritis, ten yra žmonės su savo gyvenimais. Belieka tikėtis, kad jūs iš tos patarimus išgirs. Ačiū, kad atvykot pas mūsų laidą, o dėl dienos žuvis, kad čia dar truputėlį likti su mūsų laida. Pakeliui suklydę, pasiklydę, ras. Kelia ten, kur laikas sustoja, viskas truputį lengviau. Nežinau, kur judam, kas ten laukia bet gal. Pakelsim sparnu. Pakelsim sparnus.
Ir tai viskas šią penktadienio pavakarę, mėly bičiuliai, pabaigai dienos klausimo rezultatai. O šiandien jūsų klausime, ar švesite kovo 11-ąją nepriklausomybės atkūrimo dieną. 25% apklausos dalyvių sako taip, dalyvausiu renginiuose, 41% sako švesiu su artimaisiais ir 33% sako ši šventė man nelabai įdomi. Na, bet tikiuosi, kad iki pirmadienio jūsų nuomonė pasikeis ir tikrai švesite ir dalyvausite. Jeigu to negalėsite padaryti, viską sekite portale. Delfi, nes mūsų portalas dirba visą parą, visas dienas. Na, o mes Delfi dienoje pasimatysime antradienį, kovo 12-ąją. Tad būkite kartu ir puikaus šventinio savaitgalio. Iki.